Sveiki vaikai, šiandien pakeliausime su princese po stebuklingą į mišką. Aš jums paskaitysiu pasakėlę Princesė ir laimė. Stebuklingojo miško pakraštyje dunkstančioje pilyje gyveno karalius, karalienė ir princesė. Princesė buvo vardu Klara. Karaliui ir karalieniai tai buvo pats gražiausias vardas. Vakarais karalius mėgdavo sėdėti savo sode, mėgautis kvepiančiomis gėlėmis ir klausytis paukščių čiulbesio. Taip pat jis mielai ant savo kojų supuodavo princesę. Op, sušukdavo jis, o papa atsiliepdavo princesė. Ir tada abu prapliupdavo gardžiai juoktis. Bet vieną dieną karalius nesijuokė. Kodėl tu nesijuoki, paklausė princesė. Nežinau, atsakė karalius. Princesė parodė jam pačią juokingiausią savo grimasą, bet karalius vis tiek nesijuokė. Nesijuokė net tada, kai karalienė patiekė jam karūnos dydžio tortą. Tu turbūt sergi, tarė karalienė, juk karalius be galo, be krašto mėgo tortus. Apžiūrėti karalius iš visos karalystės ėmė plūsti gydytojai. Pasišviesdami žibintuvėliais, jie apžiūrėjo karaliaus burną, klausėsi jo širdies, patikrino ausis ir apčiupinėjo didelį karališką pilvą. Nerandame jokios ligos, sakė jie. Taigi jie pasiimdavo užmokestį ir išeidavo. Galbūt tu ją pametei, pasakė princesė. Ką pamečiau? Savo laimę? Gal tu ir teisi, atsakė karalius. Tada aš būtinai tavo laimę surasiu, pažadėjo princesė. Tai kurgi karalius galėjo pamesti savo laimę? Gal virtuvės kriauklėje, pamanė princesė. Ji nekartą girdėjo, kaip karalius ir karalienė juokėsi plaudami indus. Bet ar kas gali nors prajuokinti plaunant indus? Na taip, žinoma, muilo burbulai. Klara į vandens buteliuką įpylė indų ploviklio ir įsidėjo buteliuką į kišenę. Iš vielos pasidarė kilpą burbulams pūsti. Užsimerk, paliepė karaliui. Tada išpūtė burbulą. Šis pakipo palubėje, net pelė suplojo letenėlėmis. Žiūrėk, tėti, sušuko princesė, rodydama į burbulą. Juk tai ta laimė, kurią pametei. Ne, čia tik burbulas, atsiduso karalius. Varlė, kurią Klara atsinešė kišenėje, taip pat jo nepradžiugino. Tebūnie, bet aš neketinu liautis ieškojusi, pasakė mergaitė. Ir treptelėjo koją į grindis taip, kad net medalionas ant kaklo sušvitavo. Kitą dieną, kol karalius ir karalienė dar miegojo, princesė paslapčiomis išslinko iš pilies. Ji pasiėmė krepšelį su pienu ir duona bei puodinę medaus, jei kartais paskaustų gerklę. Tada patraukė į stebuklingą į mišką. Pirmiausia, ji sutiko katiną raudonų surdutų. Stok, riktelėjo jis ir įsitraukė kardą. Kas tu toks, paklausė princesė. Aš batuotas katinas, sargybinis, saugau stebuklingą mišką. O tau ko ten prireikė? Aš ieškau laimės, atsakė Klara. Galbūt į miške? Galbūt, atsakė katinas. Bet ten taip pat pilna raganų, trolių ir slibinų besispjaudančių ugnimi. Na, jei ieškai laimės, turi būti drąsus, tarė princesė. Taigi katinas pakėlė kardą ir Klara paleido. Miške viskas atrodė nepaprasta. Dainuojantis medis, smagiai šokinėjantis elniukas, taip smagiai, kad princesė sušuko. Ei, mielasis elniuk, kodėl tu toks laimingas? Juk taip gera šokinėti, atsakė elniukas.
Mano tėtis taip nemanytų, pagalvojo princesė, jo pilvas didžiulis, o kojos plonytės. Tai, kas vienam laimė, nebūtinai laimė kitam. Tu teisi, pasigirdo kažkieno balsas. Kas čia dabar, paklausė princesė, kas gali girdėti mano mintis? Tai aš, atsakė žalias žmogeliukas, besislapstantis už krūmo, mano vardas Krulig. Ar tu girdi visą žmonių mintis? Paklausė Klara. Taip, atsakė jis. Dabar tu su manei mane pavaišinti. Tikra tiesa, tarė Klara. Iš krepšelio jie ištraukė duonos ir pieno. Krulik užkando, o tada priglaudė ausį prie princesės galvos. Tu nori sužinoti, kur dingo tavo tėčio laimė, pasakė jis. Tikrai, atsakė mergaitė, gal tu žinai, kur jį yra? Ne, pratarė mažasis žmogeliukas, bet ši čia gyvena ragana, kuri moka pradanginti daiktus. Jei nori, galime ją aplankyti. Kaip gerai, kad sutikau Krulik, pamanė princesė, jis atrodo toks mielas ir sumanus. Iš ties toks esu, nusijuokė Krulik. Bet kaipgi mes rasime raganą? Paklausime kelio, atsakė žalesis palydovas. Pirmiausia, jie pasiklausė šungrybio ir šis pasakė, anapus skruzdėlyno. Tada jie pasiteiravo voveraitės ir jie atsakė, už lazdyno su auksiniais riešutais. Galiausiai jie kreipėsi į kiškį languotomis kelnėmis. Ką? Nejau tikrai ketinate susitikti su ragana, paklausė jis. Jumis dėtas jos neieškočiau. Savo žvilgsniu ji pavers jūs akmenimis. Verčiau eime su manim išgerti arbatos. Ne, pratarė Klara, stebuklingame miške privalai būti drąsus. Jie jau keliavo beveik visą dieną, kai staiga sutiko vilką. O, mažytė mergaitė, išėpė nasrus vilkas, ketinu tave suėsti. Ne, pasakė Krulik, tu tik nori mus išgąsdinti. Tiesa, sumurmėjo vilkas, tik norėjau šiek tiek pasilinksminti, kai nėra mėnulio, į kurį žiūrėdamas galėčiau staugti. Gal žinai, kur gyvena ragana? Paklausė Klara. Žinau, atsakė vilkas, bet jums nesakysiu. Nesakytum net tada, jei duočiau mėnulį? Na, čia jau kita kalba, atsakė vilkas. Klara įsitraukė buteliuką su indų plovikliu. Į tą buteliuką įpylė šiek tiek pieno ir išpūtė burbulą. Šis ėmė baltai mirguliuoti, lyg tikras mėnulis. Tai bent sušuko vilkas. Aha, pritarė Klara, dabar prašom pasakyti vilkė, kur gyvena ragana. Negyvenamoje saloje, pasakė vilkas, ir žiūrėdamas į naują į mėnulį, ėmė džiaugsmingai staugti. Kai grupelė pasiekė ežerą su ragano sala, visi pasijuto labai pavargę, nors paskutinę kelio atkarpą jojo ant draugiško vienaragio. Kaip mes persikelsim vandeniu be valties, atsiduso Klara. Šitoje vietoje stebuklai įvyksta tada, kai jų mažiausiai tikiesi, pasakė Krulik. Ir tikrai, būtent tada atskrido ir pakrantėje nusileido slibinas. Ar spjausi į mūsų ugnimi? Pasidomėjo Klara. Ne, sušvokštė slibinas, man skauda gerklę. Ką tik atskridau iš raganos namų. Paprašiau jos, kad man padėtų, bet ji tik nusijuokė. Išmėgink šitai, pasakė Klara, tiesdama ranką su medaus puodynė. Kai slibinas išlaižė visą medų, pasijuto kur kas geriau. Nuostabu, pratarė jis, gal galiu jums ko nors padėti? Taip, tarė Klara, nuskraidink mus rytoj, kai prašvis į ragano salą. Šį vakar jau negaliu, esu labai pavargusi. Be to, būtų šaunu, jei parūpintų mums ugnelės, paprašė Krulik. Visi sugulė prie ugnies.
Klara pravėrė savo medalioną. Vienoje jo pusėje buvo veidrodis, o kitoje karalius ir karalienės portretas. Ak, tėveli, mamytė, susimastė ji. O toli nuo raganos namų karalius apraudojo dingusią dukterį. Kai paaiškėjo, kad Klaros nėra, jis patraukė į mišką dukrelės ieškoti. Tikiuosi, ji nesutiko vilkų ir slibinų, pagalvojo karalius, arba dar blogiau, raganos. Kitą rytą slibinas ant savo nugaros nuskraidino Klarą ir Krulik į raganos salą. Jis nusileido už didelio tamsaus akmens šalia raganos namo. Trijulė išgirdo iš to namo sklindantį raganos juoką. Tas juokas labai priminė karaliaus juoką. Ačiū, kad mus atskraidinai, tarė Klara, dabar susigražinsime tėvelio laimę. Deja, bijau, kad labai greitai pavirsite akmenimis, pasakė slibinas. Saugokitės raganos, kai jis surauks antakius. Saugosimės, pažadėjo Krulik. Ak, tai štai kur tu, nusijuokė ragana, pamačiusi Klarą. Matau, kartu atsivedė į žalią į bičiulį. Ar žinai, kodėl aš tokia laiminga? Todėl, kad tu pavogiai mano tėčio laimę. Taip, ir todėl. Bet labiausiai džiaugiuosi dėl to, kad tave priverčiau čia ateiti. Visada troškau, kad mano akmenų kolekcijoje būtų tikra princesė. Palik ją ramybėje, sušuko Krulik. Jokių būdų, tarė ragana. Ji jau buvo beraukianti antakius, kai Klara atvėrė savo medalioną ir tiesiai į raganą nukreipė veidrodėlį. Akmeniu pavirsk, sušnipštė ragana. Ji per vėlai suprato, užkeikusi pati save. Raganos veidas papilkėjo ir ji pati staiga virto vientisu dideliu akmeniu. Princesė pačiupinėjo ilgą, šaltą, kietą raganos nosį. Man truputėlį jos gaila, pasakė ji. Kodėl, paklausė Krulik, juk ji buvo pikta ir bjauri. Niekas nėra vien piktas ir bjaurus, kiekvienas viduje turi ir ką nors gero. Kai tik Klara ištarė šiuos žodžius, akmuo sugirgždėjo ir suskilo į dvi dalis. Nelyginant viščiukas besirintantis iš kiaušinio, iš akmens išlindo ilgaamžė senutė raudona suknelė. Tu teisi, pasakė senutė šypsodamasi, ačiū, kad mane išlaisvinai. Nesmagu buvo kalėti tos raganos kūne. O dabar, kas dabar nutiks mano tėčio laimį, paklausė Klara. Jis ją susigražins, atsakė senutė. Senolė ėmė knaisiotis po dėžę pilną drabužių. Galų gale ji rado tai, ko ieškojo – šlepečių porą. Ji prisidėjo šlepetės prie burnos ir kažką sušnipštėjo. Prašau, pasakė senutė ir padavė šlepetės Klarai. Tai buvo nuostabios mėnulių žvaigždėmis puošto šlepetės. Bet ar gali būti, kad karalių nudžiugins pora šlepečių? Tai 7 mylės šlepetės, pasakė senutė. Jos pačios žino, kur reikia keliauti. Susikipkite su draugu rankomis, lėksite kaip viesulas. Vos spėjo Klara apsiauti šlepetės, šios ėmė žingsniuoti. Iš pradžių mažai žingsneliais, paskui vis didesniais ir didesniais tiesiai į dangų. Princesė su Krulik išvydo, kaip apačioje jiems mojuoja senolė. Pamatė, kaip atgyja žvėrys, kuriuos ragana buvo pavertusi akmenimis, kaip kiaulė vaikosi riedantį blyną, kaip 3 ožiukai bėga per tiltą, o tada šlepetės sulėtino žingsnius. Manau, mes jau netoliese, pasakė Krulik, ir tikrai. Ant kelmo sėdėjo karalius, ir raudojo rankomis susidengęs akis. Kur galėtų būti mano mažoji mergaitė, gailiai rypavo jis. Aš čia, sušuko princesė ir puolė tiesiai karaliui į glėbį.
Atleisk, tarė ji, bet aš neradau tavo laimės. Bet tu juk radai, tu esi mano laimė. Supratau tai, kaip pradingai. Ah, kaip aš džiaugiuosi, kad tu grįžai. Aš irgi labai džiaugiuosi, pasakė dukrelė. Aš laiminga, nes laimingas tu. Laiminga, nes suradau geriausią draugą, Krulik. Visi trys kartu smagiai nusijuokė. Tada atėjo metas grįžti į pilį pasmaguriauti torto. Tai štai tokia istorija, kaip princesė surado karaliaus laimę. Ačiū vaikai, kad klausėtės. Iki kitų susitikimų.